Gimau Žemaitijoje, tėvas kilęs iš valstiečių ir mama iš valstiečių. Mamos tėvas buvo knygnešys, Vaižgantas jį rėmė. Tai tokie apie giminės po karo. Po karo buvo tokia situacija, kad buvęs vienas samdinys pasakė, kad mūsų šeima yra sąrašuose ir ją turi išvesti. Ir tada prasidėjo mūsų kelionės. Gimėjo Medingėnuose, tai pervažiavom į Ylakius, paskui į Sedą. Ir tos kelionės truko gana ilgai. Aš tais dalykais tada visiškai nesidomėjau, kas kur buvo. Buvau patenkintas, buvau pionierius, eidavom į žygius. Nežinojom, kad kai kurie žmonės ir kitaip mąstė ir žiūrėjo. Tik vieną kartą suslydėm važiuodami per saugumo kiemą, kai pamatėm suguldytus prie sienos su uniformom žmonės, tai man labai tada kilo daug klausimų ir pradėjau klausinėti. Nu, ne viską gal sakė, ne viską girdėjau, bet tokias buvo tos pradžios. O architektų aš tai nenorėjau, nesvajojau būti. Pradžioje aš norėjau būti girininku, paskui, kai išmokau plaukti ir savo pusbrolį būsimą jūreivį išmokiau, tai mano tokį savivertį pakilo ir galvoju, tikrai būsiu jūreivis. Bet po to, kai pamačiau Telšių dailės technikumo parodą, supratau, kad jūreivį neapsimok būti žymiai geriau būti dailininku. Ir aš nieko tėvams per daug nesakydamas, įstojau į dailės technikumą. Prasimokiau ten buvo turbūt kodėl patys linksmiausi ir nerūpestingiausi laikai. Tai gal paskutiniuose kursuose perskaitė, mes gyvenau studijų būsimų skulptorių vienam kambarį Rimantų Dauginčių, paskui jis tragiškai žuvo. Tai perskaitėm Revaldo postimpresionizmą ir supratom, kad kelias, čia vėjas negalima leisti to laiko ir geriau reikia pradėti suprasti, kad jeigu nori būti dailininkas, tai reikia dirbti rimtai žiūrėti gyvenimą. Ir tada mes jau pradėjom taip, netgi pozuotojai samdėm, nes nu, ten visi postimpresionistai, tiek Godenas, tiek Van Gogas, tiek Toulouse-Lautrecas turėjo samdė įvairius pozuotojus ir jie buvo jų gyvenimo neatsiejama dalis. Kadangi jie gerdavo visą laiką absentą, aš to dalyko Telšiuos to nebuvo, tai mes tada, norėdami suartėti su žymiais dailininkais, gerdavom tokį spirituotą vyną. Jis nebrangus būdavo ir veikdo visai neblogai. Tai, kaip sakiau, pradėjome mes labai rimtai dirbti kiekvieną dieną, eidavom į gamtą, akvarelės lėdavom ir taip toliau. Ir svajojom įstoti į dailės institutą. Aš norėjau stoti į tapybą, bet išsigandau, kad aš ten neįstosiu ir stojau architektūrą. Man pavyko gana gerai, pasirodo, kad aš kodėl technikum išmokau neblogą už bet kurį kitą paaišyti. Nu, institutė aš jau pradėjau žiūrėti reikalus žymiai rimčiau. Nu, ir tiek mokslai, tiek požiūris, tiek į gyvenimą, tiek į savo būsimą profesiją labai pasikeitė. Nu, gavau stipendijas didelis, Stokos Gucevičiaus, kai Repino gavau stipendiją. Tai vat taip, tik mano pabaigimas institutų buvo netipinis toks. Iš paskutinio kurso mane paėmė kariuomenė. O išėjo toks įstatymas naujas, kad iki 27 metų visi Tarybų sąjungos piliečiai turėtų tarnauti tarybiniai armijai. Nu, niekur nedingau, patekau į Šiaurės miestelį, nors tiek ten, nu, pradžia buvo labai keista, nes aš vis tiek atėjau
šiek tiek vyresnis, nes baigiau technikumą, institutė čia buvo pradėjęs diplominį darbą, darbo vadovas buvo profesorius Mikučianis. Nu, jis šiaip apie jį buvo visokių atsiliepimų, bet aš asmeniškai jį galiu tik prisiminti gerai žodžiais. Jis buvo atvažiavęs iš Leningrado, bet nu, mano santykiai su juo buvo tikrai nu, tokie nu, normalus, kaip jau aš tarnavau kariuomenį, tai vieną kartą pas jį užsukęs, jis pastatė pusę litrų, sakė, nebijok, niekas tavęs nesugaus, niekas tavęs čia ne už palengvos toj kariuomeniai, bet kariuomeniai ne jokai ten reikėjo, večernėje praverka, sustoti, aš antroje eilėje stovėjau ir taip, kad išsiskaus ausas. Šiaip nepagalvokit, kad aš esu kažkoks pijokas, tikrai to dalyko nepiktnaudžiauju. Kariuomeniai sutikau keletą labai malonių žmonių, o vienas iš čia yra buvęs sportininkas, bėgikas, Lietuvos čempionas Gedgaudas Aldis ir dar vienas buvo storpirštis, Rūnas toks, artistas tada buvo plonas ir skaitydavo poeziją labai. Mes ne tiek Aldis, tik aš tais poeziją nelabai ten domėjomės, bet nu, vis tiek buvo malonu, kad žaisdavom futbolo, o su storpirščiu apsirengdavom sportiniais rūbais ir šeštadienį, sekmadienį šokdavom per tvorą ir išbėgdavom į miestą. Miestą persirengdavom ir ant večernai praverką sugrįždavom. Šitin pernakvodavau arba dailės, ne pernakvodavau, persirengdavau arba dailės institutų bendrabutį, arba užėjodavau pas tokį skulptorį Joną Jėgėlą, jis irgi miręs, arba Aldį Zokaitį ir sugrįždavom laimingai. Priedė prie visko kariuomenė buvo ne taip jau, nu, paskui aš prie jos pripratau, žinojau, kas ten, kad geriausias laikas, kai soldat spit služba įdėt, svarbiausia nepasitaikyti niekam, nepapulti ant akių, kuo mažiau tave žino, to tau geriau. Priedė prie visko mano autoritetas pakilo, kai aš nupaišiau Karbišovo portretą. Jis, žinot, toks buvo rusų generolas, kurį vokiečiai liejo vandenį ir jį sušaldė. Tada ir mano divizijos vadas prašė jo žmoną nupaišyti, dar tai mane išleisdavo į miestą už tai dažniau. Ir aš kariuomeniai būdams vakarais padariau diplomą. Nu, kiekvieną vakarą be išimčių, šeštadienį, sekmadienį, ir kiek galėdavo, tiek ten sėdėdavo, ir man pavyko tą savo diplomą padaryti. Ir pirmą kartą akademijoje gavau pirmą laipsnį diplomą Maskvoje. Tai taip, kad tema buvo revoliucijos muziejus. Nes čia buvo, kaip dabar, jeigu bažnyčia laikyti, tai ten nu, galėjai kažkokį raišką padaryti iš to. Nes kiti dalykai man pasirodė, kad tas vadovo pasiūlytas tema priimtina ir nu, taip, kad nu, kas buvo, tas buvo tada. Nu, daug pasirinkimų tokių alternatyvų nu, mačiau, kad nėra. Pradėjau dirbti aš pas Šilinską, kuris Druskininkos projektavo gydyklą. Per diplomų gynimas labai norėjo Čekanauskas, kad pasieičiau, bet Šilinskas man ir kaip žmogus, ir kaip toks nestandartinis kūrėjas buvo padaręs didelį įspūdį, nors jo darbai tokie, nu, galbūt šiais laikais per daug, jie tokie įmantrus, sudėtingi, nu, turintis kažkokį formalumų, bet jis savo natūrą buvo labai įdomus žmogus, ta prasme. Ir visada ten, kai dirbau kurortų projektavimo institute, čia buvo pirmi metai, vis laik skambėdavo kambarį Vivaldžio muzika. Aš iki šiol metų laikus prisimenu, nedaug susigaudau, bet metų laikus atskiriu. Paskui vis tik Čekanauskas dar skambino keliat kartą, aš perėjau miesto statybos projektavimo institutą ir dirbau jo grupėje. Ten jau buvo tokie asai kaip Mazūras, Aldis, nu, miesto architektas vėliau buvo užkrit pardė.
Nu, vėliau pasakysiu, tai mes šalia sėdėdavom ir atmosfera dar anksčiau ten prieš Čekanauską dirba Lekna. Ir aš patalkininkavęs Čekanauskui porą metų, paskui taip išėjo, kad buvo galimybė, nu, teisingiau, reikėjo staigiai padaryti politinį švietimo namus. Buvo numatyta, kad darys Čekanauskas, bet paskui direktorius pasivadin mane, direktorius Taškus, sako, žinai ką, sak, tau Litekspo gerai pavyko, padaryk greitai ir gerai tą. Ir laiko tikrai nebuvo per daug, nu, aš tada suprasdamas, kad toks turis senamiesti gali sukelti įvairių nu, nuomonių, nes į senamiesti tektoniką turiu darną ir kontekstą įkomponuoti 1000 vietų salę, kai vien jos aukštis ten nu, ir tai mažinom jį kiek įmanoma ir išim su tuo. Dabar nieko nuostabaus, kad tas projektas yra koreguojamas, nes prasčiausiai negalima buvo išgauti geros akustikos, nes salės turis buvo per mažas. Minimum reikėjo pakelti, minimum 3 metrais. O kaip pakelti, jeigu reikia stogo nuimti, ne taip paprasta tokios paskirties statinį. Nu, bet taip jau išėjo, kad dabar tas projekts ir koreguojamas. Aš pirmame etape projektinius pasiūlymus aktyviai dalyvavau. Dabar, kadangi statybinė firma laimėjo konkursą, jie turi savo projektuotojus, nu, ir tai palieku kaip konsultantas, kartais ten, nu, vadina, reikia pasikalbėti. O šiaip tai tų objektų man nelabai sekė su jais, ta prasme, nes didžioji dalis objektų ir nepastatyta. Nu, bet tada buvo toks laukinio kapitalizmo grimasas, ypač po nepriklausomybės, atkūrus nepriklausomybę. Tai buvo daug darbų, bet buvo norai tokie padaryti projektinius pasiūlymus, juos suderinti ir paskui bandyti realizuoti, pritraukti atinkamas lėšas. Tai jau tokie dalykai. Paskutinis mano toks darbas, kuris ir labai man asmeniškai svarbus, tai nu, Kalvarijų gatvėje Ibrahimo kompleksas, kuris nebegalėjo plėstis, nes toj miesto daly paprasčiausiai trūksta tarp parkavimo vietų ir tas pastatas, nu ir nepaslankus su parkavimo vietą sukurti, nenugriovus pastatą neįmanoma. Ir Ibrahimas Damiras pradžioje paprašė porą variantų padaryti, padarėmės, bet vis tik buvo nuspręsta, kad Architektų sąjunga suorganizuos konkursą ir kas laimės konkursą pagal jo to konkurso užmačias bus pradint projektuoti. Konkursį dalyvavom ir mes su mano geru bičiuliu Robertu Mažeika. Nu, mes kažkaip labai suprasdom vienas kitą ir padarėm tą projektą, galbūt ir ne visai tikėdami laimėti, bet kažkaip tai pavyko ir mes laimėjom tą konkursą. Praėjo 10 metų ir dabar toje vietoje virkat lavanas iškastas ir bus naujas statinys. Aš, kadangi jau per tą laiką sugebėjau nebeturėti firmas ir nieko, tai projektuoti pakvietė Klaudą architektus Dagelį ir jo žmoną Purvaneckaitę. Tai jie pasivadino mane ir pagal tas Robertas Gaila dėl subjektyvų priežasčių atsisakė ten dalyvauti, tai aš pilną jėgą projektinės pasiūlymus dalyvavau ir ten nu, pagal konkursinę medžiagą toliau vystomas tas darbas ir, nu, ir jau dobė iškasta, tai matyt gal jis realizuosis. Ne visai toks, kaip buvo konkursiniai užmanimo, tik išlaikyti pagrindiniai tūriai ir nu, daugiau mažiau išlaikyta idėja. O dabar aš jau matyti, kai išsiplėčiau, užsimiršau. Tai aš labai trumpai per tą, dirbdamas Litekspo, kai pareidavau namo, tad buvau nevedęs ir laiko turėdavau daug, aš pradėjau daryti ekslibrisus. Nu, pradžioje jie, nu, prasidėjo nuo to, kad reikėjo duoti dovaną mano
mano pusėseriai vestuvių, aš nieko gudriau nesugalvojau, kad galvojau padarysiu ekslibrisą ir atspaus ir nu, gal praeis kaip nors, nes ir pinigų ne per daug turėjau tada pirmais metais. O po to ir pasipylė, daugelio kolegų padariau jų virš 70, yra ir geresnių, ir visai nevykusių. O paskutinius metus pradėjau paišyti intensyviai jau. Po 20 daugiau metų nebuvau pieštukų paėmęs į rankas ir atrodo, tokia atgaiva atsirado, kad nu, pasirodo, kad įdomiau negu ekslibrisus daryti piešti yra. Nu, taip, kad ir dabar dar piešiu, čia, kur yra ta maža parodėlė, čia ir tik dalis, ir akvarelės lėjų, tai architektų sąjungoje buvo didesnė šiek tiek, taip, kad kada nors priprogos, nu, gal reikės dar parodyti. Taip, kad dabar tas dienotvarkė man yra tokia labai paprasta, sodė krapštau, paišau ir kartais žaidžiu su anūkais, o jie yra gana rimti. Tokie ir man, ir pašnekovai, ir suprantam, mes vieni kitų suprantam ir taip džiaugiamės, ir jie ir aš gyvenimu. Tai tiek aš. Nu, ir norėjau pasakyti, tai per daug įsiplėčiau, atsiprašau. Aš pamiršau pasakyti, bet dar nevėlu, kad štai už sienos vilnistikos erdvėje yra Edmundo Stasiulio piešinių parodėlė. Šiaip mes galvojom, kaip ir knyga, padaryti daug maž tokia struktūra, ta knygos pristatyma, kad būtų eksponuojami ir jūsų piešiniai, ir ekslibriai, ir akvarelė, bet bibliotekai pritruko ir dviejų labai intensyviai. Taip, tai piešiniai yra eksponuojami, jeigu neužsuko, tai dar po mūsų susitikimo galite padaryti ir reikėtų. Šiaip mūsų vakaras trunka apie valandą. Paskui dar lieka pusvalandis klausimam, jeigu turėtumėt. Na ir paskui jau ten privačia tvarka galėsim dar pratęsti bendravimą. Dabar aš kreipčiuosi į architektą taip pat, į jūsų kolegą Eugenijų Guzą, kuris yra taip pat ir knygos bendraautoris. Tai prašyčiau apie Edmundą kaip architektą, kaip kolegą, apie knygą. Na, pirmoje eilėje apie knygą, tai galiu pasakyti, kad mūsų padangiai tai toks netikėtas atvejis, kada architektas, žymus architektas parašo didelį tekstą knygos, reiškia, kuri yra praktiškai jo autobiografija, bet su labai išplėsta, sakyčiau, meninę formą ir tos šito leidinio, iš viso šitos knygos pagrindinis dalykas tai yra jo paties pasakojimas apie gyvenimą, apie kūrybą, apie draugus, pažįstamus ir tai yra žymus mūsų laiko, reiškia to pergyvento laiko toks pažymėjimas arba atžymėjimas. Didelis dokumentas, iš kurio ateityje daug kas galės pasisemti žinių apie tuos netikėtus ir, sakyčiau, sudėtingus laikus. Mano uždavinys buvo, jeigu taip trumpai tariant, pristatyti Edmundą kaip architektą, jo darbus pagrindinius, bet autoriaus, reiškia, darbas, kurį jis atliko, paruošdamas savo pasakojimą ir pateikdamas visą medžiagą, tai ir yra praktiškai ta kūrybinė ataskaita, kurios nebuvo prasmės nei smarkiai pildyti, nei galimybių ją papildyti, kadangi tai dokumentai ir, taip sakant, visa medžiaga šneka apie tai, kaip ir kas buvo daroma. Sunku dabar trim žodžiais pasakyti, kas Edmundą padarė dideliu
mūsų architektu, kuris savo kūrybą žymiai peržengė mūsų to meto galimybės ir gan netikėtai įsitvirtino pačių svarbiausių architektų tarpe. Sovietinis laikotarpis daugeliu atveju architektūros kūrėjams buvo ypatingai prieštaringas. Gauti rimtą objektą arba, sakysim, netgi patekti į projektuojančių, kūrybiškai projektuojančių gretas, reikėjo, žinoma, labai rimto darbo, bet ir nemažiau atsitiktinumų. Edmundo atveju taip jau susiklostė likimas, kad jam dailės institutą pavyko baigti truputį vėliau negu jo tiesioginė karta. Ir, reiškia, prie to prisidėjo ir technikumo metai, ir trukdė kažkiek kariuomenė, bet jau būdamas institute jis garsėjo kaip labai kruopštus ir kūrybingas būsimasis architektas, kreipė visų rimčiausių metrų dėmesį ir, žinoma, tik atsitiktinumas iš pradžių jį nukreipė į kurortų projektavimo institutą pas Šilinską, reiškia, į jo grupę, kuris pasižymėjo dar kruopštesniais darbais, nors, žinoma, nebuvo ten tų darbų daug, kadangi pats institutas buvo specifinis, reiškia, ir, žinoma, patie Šilinsko darbai ten užėmė didžiausią vietą. Bet to pakako, kad taptų labai rimtų pretendentų užimti mūsų tuo metu Grando miesto projekto Čekanausko kūrybinės grupės darbuotojo vietą. Galų gale Čekanauskas jį prigriebė ir pasidarė, reiškia, jo bendradarbio. Na, sunku čia dabar pasakoti visus tuos pergyvenimus, kiek ten buvo savarankiško darbo, kiek reikėjo kabutėse negrauti pačiam šefui, bet jau tuomet Edmundas pasižymėjo savo charakteriu ir aktyviu pasipriešinimu šefo valiai, kol galų gale šefas jau pradėjo su juo skaitytis kaip solidžiu bendradarbiu. Ir kai atsirado didieji užsakymai, politšvietimo namai, tada politšvietimo namus iš pradžių liktai turėjo projektuoti pats Čekanauskas, bet jo charakteris buvo taip pat pakankamai griežtas ir instituto valdžios buvo gerokai persigandę, kad jeigu Čekanauskui teks tas objektas, tai jis pastatys ant ausų visus užsakovus ir pačią instituto valdžią ir gali būti didelių nemalonumų, kadangi objektas buvo, reiškia, svarbus tuo metu politiniai, taip sakant, vadovybei. Edmundui teko šitas nelengvas užsakymas. Na, Čekanauskas tuo metu kaip tik tai projektavo ir baigė projektuoti, tuo metu vyko statyba centro komiteto pastato. Pretekstas buvo, kad jis jau nebeturi nei laiko, nei galimybių ir, reiškia, Edmundui teko visiškai savarankiškai projektuoti šitą stambų objektą. Statybos užtruko, statybų peripetijos sudėtingos, kišosi aukščiausios
partinės valdžios, sklydo nurodymai ir iš Maskvos, kas kaip turi būti daroma. Edmundui reikėjo ir priešintis, ir toliau, reiškia, stumti savo liniją. Na, tai čia visa tai knygoje gan spalvingai aprašyta. Galų gale statybos jau, taip sakant, užsitęsė ir priartėjo nepriklausomybės laikotarpis ir, reiškia, kaip o neužbaigtai statybai iškilo nauji reikalavimai ir galų gale tas objektas virto koncertų sale, reiškia, ir kadangi netitiko ten visų akustinių reikalavimų ir panašiai, tai šitas reikalas privedė vėlgi prie dabartinės rekonstrukcijos, kurioje ne visiškai turbūt išsipildo visos Edmundo svajonės ir taip sakant, ne visiškai išpildomi jo norai. Bet aš čia užšokau truputį į priekį. Pagrindinis ir pirmasis stambus objektas Edmundo buvo garsiausi mūsų parodų rūmai, kurių dydis, reiškia, ir tuometinis mastelis reikalavo ir didelių pastangų, ir žinoma, susikaupimo ir nemažų studijų, reiškia, kaip ir ką įkūnyti. Parodų rūmai buvo dar tuo metu valdžios suprantami kaip po pastovai veikiančios parodos, kaip Maskvos VDNH, reiškia, objektas, ir jau projektavimo metu Edmundui nepavyko padaryti, kad tai būtų objektas panašus į pasaulinių parodų objektus, pastatus, kurie būdavo skirti laikinoms ekspozicijoms, todėl nebuvo tokie monumentalūs, bet turėjo daugiau galimybių, didesnius ekspozicijos plotus ir didesnius eksponavimo plotus. Reiškia, parodų rūmai Edmundui kaip tik tai ir sukūrė jo renomė, kadangi tai tapo labai solidžiu ir atitinkančiu bent daugelį reikalavimų, kaip viešas objektas, skirtas ne vien tik tai parodų ekspozicijai, bet kaip matome dabar po nedidelių rekonstrukcijų, tai yra didelis kongresų centras, reiškia, kuris ir toliau bazuojasi tame pačiame pagrindinėme parodų centro objekte, kurį Edmundas projektavo. Tolimesnės rekonstrukcijos ir išplėtimai, kuriuos iš dalies vykdė pats Edmundas, projektavo ir kiti architektai, sukūrė dabartinį parodų kompleksą, kuris, žinoma, yra svarbus Vilniaus panoramoje, sudaro didelės galimybės didelėms parodoms, bet, žinoma, po rekonstrukcijų truputį pametė, reiškia, tą buvusį monumentalumą ir tam tikrą prasme tapo toks truputį komplikuotas, kadangi kiti autoriai ne tuo požiūriu, kaip kad buvo sumanyta iš pradžių, reiškia, įvykdė savo darbus.
Sunku dabar keliais žodžiais apžvelgti visus Edmundo objektus. Jie visi daugiausia buvo statomi lietai pagal to meto statybų galimybės. Na ir žinoma, lyginant su analogiškais objektais pasaulyje, atspindi visus to meto mūsų galimybių ir trūkumus ir taip sakant, ir netitikimus tikrai paskirčiai. Turiu galvoj Lazdynų baseiną, kuris buvo tuo metu labai svarbus ir praktiškai vienintelis Lietuvoj atitinkantis visus plaukimo varžyboms organizuoti reikalavimus, bet per tuos 20-30 metų gerokai susidėvėjo ir pradėjo lysti jo visi trūkumai. Ir žinoma, dėja, jis buvo nugriautas ir šiuo metu baigiamas naujas objektas, į kurį jau Edmundui nebeteko įsikišti, kadangi projektavo kiti architektai ir jis atspindi dabartinio laiko reikalavimus labiau. Žinoma, yra vienas iš liūdnesnių pavyzdžių, kaip nesiskaitoma su autoriaus darbu. Jau minėtas Ibrahimas taip pat virto griuvėsiais, jo vietoje statomas naujas pastatas, bus statomas, gal jau ir prasidėjo statyba. Tai žinoma, ačiū Dievui, leido sudalyvauti Edmundui kaip projekto autoriui dar kolektyve. Sunku dabar man čia vardinti visus darbus ir nėra prasmės, kas norės pasidomėti knygoje visą tai labai tvarkingai ir labai reprezentatyviai sudėta ir niekas netrukdys norintiems pasidomėti tais objektais ir pačia jų architektūra. Keliais žodžiais norėtųsi pažymėti, kad nepriklausomybės laikai, permainos, kurios atnešė statybų sferoje naujus vėjus, buvo labai prieštaringos Edmundo kūrybai. Didžiausia problema tapo užsakovų nekonkretumas, lėšos, kurios plaukėjo pusiau legalios, pusiau reiškia neaiškių iš komercinių šaltinių. Visa tai be galo daug Edmundo projektų pavertė lentynų, taip sakant, eksponatais ir praktiškai labai nedaug kas buvo statoma ir nepavyko realizuoti didelės daugumos labai įdomių ir labai reikšmingų objektų. Suprojektavo Edmundas ir gyvenamųjų namų, ir individualių namų, ir interjerų. Visa tai solidžiai atgulė į jo kūrybinį bagažą, kuris, žinoma, lieka mūsų architektūros šio laikotarpio aukso fonde. Didelė dalis, žinoma, baigėsi, kaip jau minėjau, archyviniais
tomais. Sunku dabar keliais žodžiais charakterizuoti visą jo kūrybą. Jinai buvo labai nuosekli, labai pedantiškai, kūrybiškai atsakinga ir charakterizuoja visą jo kūrybą kaip nepaprastai užsispyrusio, atkaklaus ir nuoseklaus meistro veiklą. Tiesiog norisi pastebėti, kad pirmas mūsų atveju toks leidinys, tokia knyga, kuri yra ir, sakyčiau, esė grožinės literatūros objektas ir kartu kūrybinė viso gyvenimo ataskaita, kuri atspindi ir architektūrinę kūrybą, ir jo meninius ieškojimus, ir žinoma, tam tikra prasme atspindi jo pedagoginio darbo dailės akademijoje, dailės institute 20-metį, kur jis savo nuoseklių darbų ir autoritetų daugeliui mūsų jaunų architektų tapo pavyzdžiu ir kūrybinio darbo įkvėpimu. Belieka tik pasveikinti Edmundą, sulaukus garbingų metų, kad jis gyvybingas, kad gali dalyvauti su mumis šiandieniniam pristatymė, kuris kaip puošmena atitinka ir atspindi jo solidžius gyvenimo ir kūrybos metus. Čia vienas. Kai ką biškį pagražino, bet, nu, matyti, kalbant visi taip daro. Nu, tokia jau gyvenimo realijos yra. Mūsų biblioteka, jūsų knyga turi jau geri turbūt 2 mėnesiai. Ir vienas iš jų, iš ją skaičiusių, yra architektas, jūsų kolega Dailės akademijoje, docentas Albinas Purys. Prašyčiau jūsų įžvalgų, jūsų nuomonės, jūsų atsiminimų apie profesorių ir apie knygą. Jis jau ten veikia. O, veikia. Labą dieną. Aš taip pat prisijungiu prie kolegos Eugenijos. Sveikinu profesorių, kolegą Edmundą. Ir noriu truputį pakalbėti būtent apie knygą. Šiaip mūsų reikalai niekad nebuvo susijungę, niekad nebuvom per daug artimi, neskolinom vienas kitam pinigų, neturėjom savo draugių panašių. Žodžiu, santykiai mūsų švarūs. Ir visą tai, ką pasakė Eugenijus, žinoma, grina tiesa. Knyga išėjo tikrai labai graži. Labai tokia, sakyčiau, šilta ir dvasinga. Kalbėti apie praeitį, ana, žinoma, labai, nėra labai lengva. Nes tai, ką jis prisimena, aš pergyvenau anksčiau, esu 10 metų vyresnis. Taip kad mūsų ta, reiškia, vertinimo skalė truputį skirtinga. Nors likimas labai panašus. Jis dailės mokykloj Telšiuose mokėsi medžio darbų, aš staliaus sūnus. Tai, kai jis mokėsi mokykloj, aš gavau namie.
Aš turėjau tėvo dirbtuvę, aš turėjau įrankius. O tai pasirodo, praktikoje Europoje yra. Žinom visi tokį architektą Albertą Šperą. Tai kaip tėvas sėdėjo kalėjime, Špandau, vienas iš priešpaskutinių, tai jo jauniausias sūnus tada buvo taip maždaug už, nu, už bausime liktai įgrūstas į amatų mokyklą. Irgi mokėsi Stalium. Šeima, žinoma, rėmė buvę ginklų pramonės specialistai. Ir po to jis iš amatų mokyklos mokėsi architektūros. Ir Hanoverio parodoj buvo vienas iš vedančiųjų. Taip kad šitas kelias yra labai praktiškas ir teigiamas. Mokyklą mes baigėm tą pačią, tik tai kitų laikų. Mano laikais dar sovietmečių spauda, profesinė spauda, ta prasme, ir šita profesinė literatūra buvo beveik neprieinami. Beveik neprieinami. Reikėjo gauti leidimą, kad gaut teisę naudotis net trofėjinę literatūrą kažkokią, kuri buvo Mokslo akademijos bibliotekoje. Ir mano studijų metais tai jau surinkamumas buvo pastatytas į valstybinę tvarką ir šita Italas Nervi, arba tai jau buvo viršūnė, jau ten, nors iš tikrųjų tai ir yra gerai, bet kitų autorių mes praktiškai negaudavom pačiupinėti. Edmundas jau mokėsi, kada tas viskas buvo prieinama ir buvo dešimtis autorių, kuriais galima buvo grožėtis, didžiuotis ir kažko tai mokytis. Bet tai vis tiek nebuvo taip paprasta. Ir mane stebina jo knygoje 200 puslapių per tą laiką, kada jis dirbo, 200 puslapių nėra nei vieno nusiskundimo, kad ten kažkur tai kažkas jį nuskriaudė, ar kažkur tai sugadino nervus, ar įsigijo priešų. Viskas yra lygų, ramų, mylimi tėvai, mylima tėviškė, mylima mokykla, mylima dalės akademijos visa profesūra ir visa kompanija. Tarp kitko, jo karta, tai visi talentingi ten, ir kurie yra knygoje paminėti, tai kurios aš visus pažįstu praktiškai, tai nu, net tavo klasės, šita tavo kurso draugė Bebeta, tai buvo mano kaimynė Antakalnį, taip kad šita, visus žinau jos. O šita Romas Šilinskas, pas kurį teko dirbti pradžioj, tai šita puikus piešėjas ir jo diplominį darbą, kurį jis darė, šita Tauro kalno civilizacija, Tauro kalno integracija į miestą, o vadovaujame Kučianės, praktiškai aš recenzavau per gynimą. Taip pat puikiai žinau, kas buvo pirmas vyresnis kolega darbo vietoje, kurortų valdyboje. Mes tą Romą tai kartais vadinom Džega. Jis buvo tvirto labai sudėjimo, gan uždaras, užsiminėjo truputį sunkia atletika. Ir
buvo darbštus ir šita, ir reiklus. Žinoma, man atrodo, jums teko išsiskirti vien dėl to, kad Romas paskui patraukė į Druskininkus. Gal ir tai, gal ne, nu, bet pagal knygos turinį panašu. Na, o šitą perėjimas pas kolegą Čekanauską, žinoma, tai man tai buvo, kai aš sužinojau, tai man buvo truputį paėmas šiurpas, nes iš viso projektavimo institutas man tai atrodo kaip toks konclageris, tokiam pačiom sąlygom dirbantis šiauriai, kurie sėdėjo biuruose, jiems užskaitydavo vieną dieną kaip trys tupėjimo kalėjime, tupėjimo lageriai, kaip trys dienas. O pas mus buvo vieną dieną, skaitėsi vieną dieną projektavimo institute. Ir kai gavau paskyrimą po gynimo į projektavimo institutą, aš ir Lauršas gavom dviesi tik tai. Tai mes tiesiog abudu ir nėjom, mes ir nevykdėm to įsakymo, absoliučiai to nurodymo švietimo ministerijos. O kad aš skaitau Edmundo knygą, tai visiškai ten to skaidru, lyg tai ir nieko, nors aš žinau, kad ten širšynas buvo. Naudojausi aš jų paslaugo, man ten planšetus padarydavo, Grinčiulaitis pafotografuodavo, kalkės kaip pritrūkdavo, tai irgi eidavo į projektavimo institutą. Bet Edmundo knygos ten viskas kaip pavasarį ledas blizga. Gražu, žinoma, tai žmogaus, reiškia, nu, tokie, kad sakyčiau, žmogaus susitaikymas su savo likimu. Ir nemanau, kad ten šitas dalykas nepraėjo be nervų ir be tramplynų. Juk vien šitas faktas, kada knygoje rašo, kad šita, kada reikėjo pristatyti projektą, nu, šitą tilto gatvės, tos vadinamus kongresų rūmus, koks pakilo Ermidelis. Ir Valiuškis skambino, kad įrašyk Čekanausko pavardę, taip knygoje. Ir Čekanausko žmona skambina, kad tu maždaug žlugsi ten ir visa kita. Aš įsivaizduoju, kokį štormą sukėlė Čekanauskas savo namuose. Įsivaizduoju. Jeigu net šitie, reiškia, artimi žmonės buvo įjungti į tą aparatą. Bet man aš tą visą taip labai gražiai švelniai, tą visą reikalą nusišypsojęs parašau. O ten daugiau tokių dalykų buvo. Aš tuo metu, aš vėliau dirbau su Gediminu Valiuškiu ir puikiai žinau, kad jeigu jį pastatė ant ausų, tai ten buvo dar kitos jėgos kažkokios, kurios ir knygoje nepaminėtos ir aš nežinau. Ta prasme, knyga, man atrodo, iš architektūrinių knygų, tai viena geresnių, jeigu ne pati geriausia. Bet tai nėra viskas, ką Edmundas išklojo įvykių tekmėjai apie savo darbą. Dar šita yra tesinys, ten 200 puslapių Edmundo. Dar yra tesinys, kurį parašė kolega Eugenijus. Kolega Eugenijus irgi labai atsargiai, bet išdėstė 40 puslapį, išdėstė to meto laikotarpio dvasę. Papildė tą kroniką, tą asmeninę kroniką, įvykių kroniką savo įvaizdžiais, savo įžvalgom.
gražu tas viskas, bet stipriausia vieta man tenai, tai yra statistinė, kuris konstatuoja, pavyzdžiui, kad projektavimo sistemai tada praktiškai realiai maksimum 2/3 projektų pasiekdavo finalą ir į gyvenimą išeidavo. O iš tikrųjų turbūt tik pusė. Taip kad šita projektavimo institutas tada buvo toks žinot, šita troškintuvas vadai ten šito vadovai stengiasi prieš užsakovus atseit, kurie neturi pinigų, kurie turi entuziazmo, bandymus visokius ir viską krauna į archyvą, krauna į šitą į lentyną. Dabar sunku patikėti, kad šita, kad tai buvo, bet tai buvo. O visumoj šitą dar noriu pasakyti vieną ir pastabą. Žinoma, prie autoriaus Edmundo ir Eugenijaus tų puslapių dar galėjo būti ir turėjo būti kažkoks angliškas rezumė. Nu, kažkoks tai, kažkiek tai puslapių angliškai, kad ta knyga taptų net ir kažkokia tai nu, mūsų šalies prezentacija kolegų tarpė. Nesenai šitą kovo mėnesio pabaigoj buvau Olandijoje, atsiprašau. Ir šitą turėjau progos pasiknysti architektūros knygynę. Praleidau aš ten, aš žinau, apie 4 valandas turbūt, kur vien tik tai architektūros literatūra. Ir pagalvojau, kad vat, būtų toks vat, rezumė, tai tokią knygą galima būtų ir papasuoti ir į tokią prekybą profesinę. Bet ne tik tai. Nustebau, kad praktiškai mums atrodo, kad mūsų laikotarpį mes dabar čia daug tų knygų leidžiam, ten ir tas turi, ir tas turi. Bet šita, tas knygos nepatenka tenai niekur kitur. Ir dar antras dalykas, palygino su to, ką leidžia dabar visų niekinama didžioji tauta rytuose. Pavyzdžiui, dabar ten išleista yra šita knyga ir vadinasi Stalino architektas apie Jofaną. Nu, architektai žino, kas tas buvo Jofanas ir ką jis darė. Šita talentinga žinoma žmogus. Ir ten surinkta, ten per du su puse piršto maždaug storumo tokio ir didelio formato knyga. Ir daugiau jie dar išleista. Net, pavyzdžiui, išleista irgi iš tos pačios šalies surinkta medžiaga kalėjimų tatiruotas. Ir taip ir parašyta ten, kad šita tos tautos ir visa kita. Tai aš dabar šitą ekskursą padariau ne dėl to, tai nepratesiu tos mūsų susitikimo temos, aš tiesiog truputį metu, kad galėtų kažkiek tai mūsų, vis tiek aš žinau, kažkaip tai, kažkokie tai fondai yra, galėtų kažkiek tai tos literatūros išleisti apžvalginės, profesinės apžvalginės literatūros ir plačiai publikai Europoje. Bendrai šita mano knygoje, kurią aš turiu, tai yra kolegos Edmundo dedikacija ir pasirašęsis, reiškia, Žemaitis. Ir aš labai džiaugiuosi, kad aš ją turiu. Ne tik tai, kad pavartau, bet aš ją dar ir naudoju. Aš galiu pasakyti,
visgi gal čia ir į šoną, kam aš ją naudoju. Žinot, būna taip, kad dabar jaunimas baigęs vidurinę mokyklą, turi brandos atestatą, bet neturi brandos. Dažnai būna daugiau negu turi brandą. Ir tėveliai pradeda rūpintis metus prieš baigiant vidurinę, pradeda rūpintis, o ką jis studijos, o kur jis įlys, į kokią mokyklą, ką jis ten darys, ko jis turi išmokti. Na, dėl architektūros dažnai patenka ir pas mane į namus arba kažkur kitur. Ir man, kad būtų lengviau kalbėti netuščiom rankom, aš paimu du knygą, ten labai fain yra, ten galima prademonstruoti, kaip gimsta objekto problemos, kaip jos sprendžiamos, kiek laiko tas tęsiasi. Jeigu, pavyzdžiui, šitų parodų rūmų, nu, to lygti ekspo, rūmų objektas ten buvo nuo projektavimo pradžios iki įvykdymo tęsiasi 4 metus. Tai noriu pasakyti, kad tėtušius, reiškia entuziazmas, studijuoti architektūrą kartais prigesina. O vaikas kartu pradeda žiovoti, nes jam tas viskas yra visiškai svetima. Taip kad aš atsiprašau, kolegos, kad jūsų literatūrą aš panaudoju dar tokiam nelabai gražiam dalykui, bet dėja, tai ir gyvenimas. Ačiū labai visiems už klausimus. Už kantrumą. Na tai ta valanda, standartinė valanda skirta knygos pristatymui kaip ir išseko. Aš dar norėčiau, nes tikrai rūpėtų paklausti, juk knygos autorius yra Dailės akademijos profesorius. Gal neminėjot, gal praklausiau, kaip jūs atsidūrė Dailės akademijoje. Ir ar tik nervus jums kainavo pedagoginis darbas? Apie pedagoginį darbą nebuvo pati mėgstamiausia mano veikla, tas pedagoginis darbas. Ypač, kai tekdavo susidurti su studentais, kurie turi pretensijas, gabumų nelabai daug turi. Ir, nu, kad turi tvirtą nuomonę, tas galbūt ir gerai, bet, nu, kartais jaučiasi taip jutau, kad laikas eina, nu, ne ten, pavyzdžiui, kai išėjau į pensiją, pradėjau piešti, pasirtau laisvas ir nusimečiau kažkokius pančius ir nereikia niekam nei pataikauti, nei kažką daryti, nei taikytis prie kažko. Visas pasaulis tau priklauso ir reikia to džiaugtis. O akademijoje, nu, taip jau susiklosti tada. Buvo prorektorius, man geras bičiulis, skulptorius Karalius. Kažkaip įsikalbėjom vieną kartą, sako, tu ateik dėstyti. Ai, sakau, kad nelabai, sakau, taip ir darbų tada turėjau. Bet paskui pagalvojau, kad, nu, laikas eina, žmogus sensti, objektų nebebus, gal bus geriau kažkur prisiglausti ir vis tiek bus kažkoks darbas. Bet kažkokio didelio tokio džiaugsmo, nu, buvo atskirų studentų, kuriais tikrai džiaugiuosi ir iš jų aš mokinaus, ir jie galbūt kažkiek tai kažką gavo. Bet šiaip, kad būčiau pedagogas iš prigimties, tai to nebuvo ir matyti. Man su anūkai žymiai geriausia sekas, kažkokį tampresnį ryšį atrandam. O jūsų studentai liko Lietuvoje, tie, kuriuos jūs labiausiai vertinat? Kad ir nežinau, buvo kai kurie iš anksčiau, kurie ir išvažiavo, ir paskui teko ir dirbti kaip su Robert Mažeika, kuris buvo ir į užsienį šalysi, paskui čia buvo, gal matyti, Lietuvai nėra tai blogai, nes ten, kiek aš žinau, nelabai aš daug žinau, bet tenka daugiau tokius, nu, dideliam kolektyve būti varšteliu ir ten vykdyti, o prasimušti ir parodyti, kad aš irgi moku kažką daryti. Matyti nėra taip lengva, bet kur, nežinau, aišku, visų niansų, negaliu pasakyti. Bet yra žmonių, kurie dirba ne Lietuvoje. Ačiū.
Ar norėtumėte dar klausti, profesoriu? Matau daug Dailės akademijos veidų, matau jūsų kolegas architektus. Gal teko skaityti knygą, gal teko vartyti knygą, gal šiaip turit klausimų, įžvalgų. Būtų dabar laikas. Prašau. Aš norėčiau paklausti apie tuos, du klausimus turiu. Tie politinio švietimo namai, kaip ten kongresų rūmai, dabar, kai jie rekonstruojami, ar su jumis bent jau derino kažkiek tai tą rekonstrukciją, ar turėjo gauti jūsų leidimą kažkokį, ar kaip čia viskas. O antras klausimas iš karto dėl šitų Litexpo rūmų, tai kiek suprantu, nelabai žinau, va tie naujieji, tas naujasis pastatas, tai čia jau nebe jūsų, ar jūsų, ar tas pagrindinis jūsų tik tai senasis. Nu, dėl kongresų rūmų pirminiai stadijoje, kaip žino, dabar yra tokia tvarka, kad ten laimėjo statybinė firma konkursą daryti rekonstrukcijos darbus ir statyti. Mane į tą grupę pavadino, mes darėm du variantus, vienas, kuris ir dabar realizuojamas, ir kita siūlė aš, bet jis buvo šiek tiek brangesnis, aš stengiausi išlaikyti tą patį tektoninę sampratą, kuri buvo pradžioj, tik viską pakelti viršų, tą struktūrą pakelti ir kiek galint mažiau tos invazijos. Nu, bet taip dabar buvo nuspręsta, vienas dalykas ir kaina mažesnė dabartinė, ten vietoje erdvinės konstrukcijos panaudotos fermos. Tai paprasčiau padaryti, bet ypač iš Tilto gatvės, tai ten tie dalykai matyti. Mastelis, tas visa ritmika, nu, ir didelis tūris dar padidėjo ir todėl galbūt mano supratimu nėra labai gerai. O dėl Litexpo, tai mano tie pagrindiniai yra, nu, tas pastatas. 80 metais pastatytas, tarp kitko buvo atidarymi ir Gorbačiovas atvažiavęs, taip kad turėjau garbės, teisingiau, aš turėjau garbės pasisveikinti su juo, taip kad, nu, matot, jau čia ne šiaip savo gyvenau pasaulyje. Tai, o tolimesnė rekonstrukcija, dabartinė, tai aš jau firmos nebeturėjau ir palieko firmą, tą darė rekonstrukciją ir jie mane pasivadino ir mes bent projektinis pasiūlymus darėm kartu ir, nu, neturiu jokių pretenzijų dėl kažkokių ten sugadinimų, gal iš ten iš tos draugystės parko pusės ten galbūt mažiau pavyko, bet pagrindinis fasadas paliko visiškai nepakytęs ir todėl, nu, objektas paliko pagal užmanimą, kuris buvo pirminėje stadijoje. Dabar dėl kitų statinių, ten dar po to du paviljonus projektavau aš, bet tuo momentu buvo tokia ekonominė situacija, kad kaina objektų buvo tokia ir statybinis medžiagas buvo toks, kad netgi paprastų tų kasečių nebuvo galim panaudoti. Nu, kaip sandėliams buvo skirta, skarda tokia plona ir nu, nelabai ką galėjom padaryti, nes ir samata, ir terminai, nu, ypač samata ir statybinis medžiagas labai pavedė, taip kad vienu žodžiu yra taip. Paskui dar vienas objektas buvo, nu, toks smailas, nu, ten laimėjo Palekas, nu, man atrodo, į tą ansamblį. Jis kaip pastatas gal ir neblogas, bet ansamblis tikrai, nu, nelabai galbūt ryšais, bet, nu, yra kaip yra. Talentingas architektas Rolandas, jis kabe ten, matyt, nėra pats geriausias jo objektas. Nors šiaip tai atskirai paėmus, jeigu ne toj terpėj būtų, jis būtų gal visai neblogas. Tai aš tiek.